Sveiki gyvi, mėlyjei Alko žiūrovai, su jumis Audrys Antanaitis, laida Verslo balsas ir šiandien mes pasikalbėsime apie miesto arba didmiesčio viešąjį transportą, kreipdami dėmesį labiau į taip vadinamą elektrinį transportą. Elektrinis transportas tai turėtų apimti, kaip jūs visi suprantate, troleibusus ir kaip sako mūsų būsimasis pašnekovas elektrinius autobusus, kurių Lietuvoje mes dar nežinome, nematėme, bet galbūt jie kada nors ir atsiras. Taigi, ar atgyveno elektrinis transportas? Kaip jis turėtų modernizuotis, kaip jis turėtų būti modernizuojamas? Ir apskritai, ar jis galėtų transformuotis į kažkokį kitą pavidalą negu į tuos tradicinius troleibusus, kuriais mes jau 50, gal 60 metų Lietuvoje važinėjame, kurie iš tikrųjų pasitarnavo, tarnavo ilgai, ištikimai, atkakliai, bet šiandieną atrodo taip gerokai senstelėję ir didelio džiaugsmo jais važiuodami mes prisipažinkime, nejaučiame. Mūsų pašnekovas bendrovės Vilniaus viešasis transportas, generalinis direktorius Gintaras Maželis. Labą dieną. Labą dieną. Na ir garbusis Gintarai, gal pradėkime nuo to, kad aš jau taip emociškai pabandžiau nuteikti, pasakiau, kad taip didelio džiaugsmo gal mes važiuodami ir nejaučiame, bet na maža ką gyvenime dėl daug ko džiaugsmo nejauti, bet važiuoti reikia. Troleibusai dešimtmečius tarnavo iš tikrųjų ištikimai, be jų būtume sunkiai išsivertę. Bet šiandien atėjo 21 amžiaus, jau žiūrėkit, jau pirmas ketvirtis, jau taip sakant, gerokai įpusėjo, norisi kažko modernesnio, greitesnio, patogesnio, o ne tų lėtai važiuojančių troleibusų. Visiškai sutinku su jumis, iš tikrųjų. 60 metų kaip tik bus šiais metais, kai sukanka troleibusams ir ketiname atšvęsti šitą šventę. Viešasis transportas, be abejo, kaip jūs paminėjot, būtent troleibusai yra nusenę, tai yra vidutinis jų amžius 22 metai. Komforto lygis yra labai žemas, transporto priemonės yra išklerusios, netitinka šių dienų. Tai jūs tą pripažįstat? Jo, netitinka. Tai žinoma, tai aš važiuoju su transporto, žiūriu, kaip keleivis jaučiasi, kaip jaučiasi mūsų darbuotojas, vairuotojas sėdintis toje darbo vietoje. Tai yra darbo vieta, kurioje jisai praleidžia visą dieną. Ir jūs įsivaizduokit, vieno kvadratinio metro darbo vieta, kuri vasaros metu įkaista iki 45 laipsnių. O jam reikia vairuoti? Jam reikia vairuoti, jam reikia, nu, mes jau pradedam reikalauti, kad jis ir būtų ne tik vairuotojas, bet kaip ir klientų keleivių aptarnavimo specialistas, kad jisai ir patartų, ir komunikuotų su keleiviu, ir pasišypsotų, ir tai aš sutinku su to, kai ir matau, kad kartais nepagristai kaltinami vairuotojai, taip, jie kartais būna ir suirzę vien dėl darbo sąlygų. Taip, na, suprantama, tada jūs visi mes matome, kad taip, senstelėjusi transporto rūšis. Dabar man įdomiau jūsų nuomonė, vis dėlto, kurie linkme turėtų eiti, na, strategija, taktika, kaip turėtų būti vystoma, ruošiama, nes vieni šneka, jinai apskritai atgyveno. Kiti sako, na ne, galima kažką daryti, modernizuot, kalbama apie greituosius, ne tik autobusus, bet troleibusus, apie kažkokius modernius. Ar įmanoma kažką iš principo pakeisti, netgi, pone Gintarai, sakysim, pakeistume išklerusius troleibusus naujais, bet greitis tai jų nepasikeistų, gatvės tai liktų tos pačios. Jo, faktas tas, kad kontaktinis tinklas įpareigoja pririšti maršrutą prie laidų, kurie yra. Taip. Tai nori, nenori, tai yra riboto manevringumo transporto priemonė, troleibusas. Istoriškai žiūrint, troleibusai visgi išsivystė daugiau rytų Europos šalyse. Tai matom Čekijoje, Vengrijai, Bulgarijai. O kodėl būtent tenai, ten gatvės platesnės buvo? Lenkijai. Ar architektūra pritaikyta? Tiesiog gal ir istoriškai tą patį Škodą leido troleibusus ir tas, na, natūralu aprūpino tą artimiausią, sakykim, Varšuvos sutarties regioną, kur, kaip sakant, to įtakos zonoje ir buvo Čekija. Tai
Tai tą patį troleibus ar mes turim. Na, iš išsivyščiusių vakarų šalių, tai, tai tik tai Šveicarija ir, ir Austrija tam tikrus miestus yra miestuose paleidusi troleibusus. Tai, tai vakarų šalyse iš tikrųjų tai yra nepopuliaru. Ir pripažinkim dabar tai, kad virsmas turi vykti toks, kad technologijos iš tikrųjų ateina. Mes turim dabartinį tą paveldą, tas, tas kontaktinį tinklą, tas laidus kabančius, kuriuos mes turim išlaikyti, išlaikyti jų techninį stovį, palaikyti, tiek įdėti pinigėlių, kad, kad atėjus jau naujai technologijai, o tai yra elektra, tai yra ateitis, tai yra elektrinis, nežinau kaip pavadinti, ar troleibusas be laidų, ar autobusas. Tai toks jau, nu, iš tikrųjų labai išplaukusi tada savoka, ar kas tas yra, ar elektrinis autobusas, ar elektrinis troleibusas. Tai matot, gali būti hibridas, aš įsivaizduoju, elektrobusas toksai, kuris važiuoja dalį maršruto be laidų, dalį su laidais. Ne, bet mes kalbam apie tai, kad jau turėtų būti tik tai baterijos ir variklis. Tai tada jau čia autobusas. Be jokios kitos dizelinės jėgainės, ar dujinės, ar dar kažkokį hibrido. Mhm. Tiesiog yra technologijos turi ateiti tokias, kad 300 km miesto režimu pilnai užtenka tos ridos ir jeigu baterijos aptarnauja tokį, tokį maršrutą, tiek užtenka nuvažiuoti transporto priemoniai, viskas, proveržis yra. Mes galim sakyti, kad dabar tarpinis variantas tai, tai yra tarpinės pakrovimo stotelės. Atitinkamai mes mažinam baterijų kiekį, jos nereikalingos tokios galingos ir sunkios. Ir savo kontaktinį tinklą mes galim būtent išnaudoti tokiam, tokiam tarpiniam pakrovimui. Mhm. Tai čia yra perspektyva tokia, bet vis dėlto dar mes prie jos galėtume paneginti reiti, bet man įdomu vis dėlto, ar atgyveno tas tradicinis vėlabraukis, lietuviškai tariant, ar, ar, ar troleibusas. Jūs ką tik tai grįžote iš Čekijos, tai galim sakyti troleibusų tėvynės, ar ne? Taip. Ir kalbėjote, ten svarstėte įvairius dalykus tarptautinėje konferencijoje. Ką galvoja kitų šalių specialistai, ar jie žada troleibusų, tradicinių troleibusų su viršu einančiais laidais atsisakyti? Ten mano vizitas buvo konkrečiai į, į kelias įmonės, tai yra ten, ten nebuvo konferencija, kad jau matyti tokį visiškai platų požiūrį, kaip evoliucionuos troleibusas, bet ką aš galiu pasakyti, kad įmonė, kurioje mes buvom, kurioje kalbėjome su, su, su vadovybė, tai jie parką atnaujino prieš 4 metus, 2012 metais. Senuosius troleibusus pakeitė naujais. Jo, įsigijo įsigijo visiškai naujus troleibusus, kontaktinio tinklo suviniuoti, kaip sakyti, jie nesiruošė, nes troleibusų ilgas labai tarnavimo laikas. Jie pilnai patenkinti ir, ir jie, jie be, be kita ko, nu, sakykime, jie eina koja kojant su technologijom ir jie taip pat paleidė elektrinį autobusą savo, savo maršrutuose. Tai kad, kad dabar technologija ir pažengia tiek ir kad išeiti iš elektrinių troleibuso, kaip sakant, teros ir, ir uždaryti ją, nu, tiesiog vienas dalykas, turbūt kai kuriam įmonėm neapsimoka, jeigu jos ką tik suinvestavo ar, ar prieš, net ir prieš 5 metį, jeigu investavo, tai, tai nėra, nėra ekonomiškai nenaudinga, jau turi atitarnauti. Tai, tai, tai čia pasakyti taip, kad va, už kelių metų baigsis troleibusų era, niekaip negalima. Tai yra tarpinį, mes turim pragyventi tarpinį laikotarpį iki evoliucionuos normaliai ekonomiškai pagrįstas transportas elektrinis. Transportas elektrinis, aš sakyčiau, nu, autobusas. Suprantu, tada reiškia, mes keletą dešimtmečių dar turime tokį perinimą. Bent jau dešimtmetį, aš tai sakyčiau. Jo, dešimtmetį. Tai, tai tada, pone Gintarai, eikime per tuos kelis etapus. Jūs minėjote, čia kai keičia senuosius troleibusus naujaisiais. Žinoma, jeigu jau mes toliau liekame gyventi su troleibusais, tai baisingai to geistų ir lietuviai.
Kaip atrodo naujieji troleibusai, kuo jie skiriasi nuo tų senųjų? Šiaip tai pas mus vienas kitas toks naujas irgi yra, bet iš esmės turbūt dauguma tokių dar jau moraliai senstelėja. Jo, kaip vidutinis mūsų troleibusų amžius 22 metai. O. Taip, tai technologiškai ten Čekijoje važinėjantis troleibusai, jie be abejo ir sakykime, aprūpinti naujausią ten informacinės lentų, jo kondicionieriai. Taip, kondicionieriai, tiek vasarą, sakykime, kondicionieriai, tiek žiemą, apšildymas, tos pačios durys, sakykime, durysai įmontuoti sensoriniai davikliai, kurie leidžia pačiam keleiviui, arba sustojus jau transporto priemonė, sustojus troleibusui, pačiam atidaryti tik tai vienas duris iš vidaus, arba atidaryti iš išorės. Tai reiškia, kad jeigu keleivių yra nedaug, atsidaro vienas duris, taip taupoma šiluma, neįleidžiamas šaltis žiemos metu, ar neišleidžiama vėsa iš salono. Jo. Ir tai užtikrinamas vidinis irgi komfortas pačiam troleibuse. Aha, tai tokie įdomus tiesiog sprendimai leidžiantis dar komfortiškiau važiuoti. Gerai, tai sakykime dabar, jeigu mes kalbame apie Vilniaus konkrečiai perspektyvą, ar jūs turite tokių planų senuosius troleibusus pakeisti masiškiau į naujuosius, nes jeigu jūs sakote daugumą 22 metų senumo, na, tai atsiprašau, tai žinot, jeigu aš su savo automobiliuku važinėčiau 22 ir tai aš nekasdien važinėjau, tai jau jis atrodytų turbūt jau visai grabelis. Na, yra Europos Sąjungos programa dėl parko atnaujinimo, toj programoje mes ruošiamės dalyvauti, pagal tą programą galim dalyvauti arba su dujiniais, įsigijant dujinius autobusus arba elektrinius, elektrinės transporto priemonės, tai troleibusus. Va, ir iš tikrųjų, kadangi troleibusų kaina yra aukštesnė, ženkliai aukštesnė už autobusų, jo, iš tikrųjų tai ženkliai aukštesnė. Tai lyg pati logika sakytų, kad daugiau turėtume eiti į dujinius, kadangi jų daugiau galėtume įsigyti, daugiau galėtume keleivių pervežti ir taip toliau. Ir jie manevringesni. Manevringesni. O tai kodėl troleibusai? Ja. Troleibusai, aišku, jie, iš principo ir vėlgi, jeigu mes visiškai neatnaujinam troleibusų, savikaina pačią nuvažiuotą kilometrą, tada troleibusų auga. Ir su kiekvienu, reiškia, tokiu prikirpimu tų maršrutų ar neatnaujinimu, mes didinam troleibusų savikainą, kas ir vėlgi priverčia toliau ir toliau kalbėti apie troleibusų nykimą. Aš, mano supratimu, tikrai reikėtų visgi atnaujinti transporto priemonės, kad jis normaliai atrodytų, nes visiškai palikti du atskirus parkus, tai vis nesuderinamas dalykas, nes mes turim kokybinės sąlygas tiek autobusų vairuotojams, tiek troleibusų vairuotojams, daugiau mažiau lygiai vertiškas padaryti. Taip, pone Gintarai, dabar sakykime, jeigu jums tas pavyktų, tai jau būtų gerai, tai mes kalbam apie tuos pirmosius 10 metų, kurie kažkiek būtų perinamiai. Dabar iki elektrinio autobuso galėtų būti toksai tarpinis variantas. Man teko skaityti, kad yra, tai važiuoja troleibusas, laidai jį maitina, bet reikia kažkur pervažiuoti, jisai persijungia į kitą režimą, pavažiuoja kažkiek iki kitų laidų ir tada važiuoja toliau. Yra tokios technologijos galimybės, kurios padidintų manevringumą. Ar Vilniui tas aktualu? Toks pavyzdys yra Rygoje. Jie yra nusipirkę troleibusus su nuleidžiamom štangom. Taip. Automatiškai, kur baigėsi tinklas ir reikia maršrutas ar pratesti ar pavažiuoti kažkokį tai atstumą, yra autonominė rida. Tai yra tuomet troleibuso vairuotojas nuleidžia štangas, pavažiuoja tam tikrą atstumą. Ten kelis kilometrus. Ne? Ten iš tikrųjų ta vidinė atsarga yra apie ten 20 km. Pakankamai nemažai. Ir Ryga šiaip iš tikrųjų yra labai geras pavyzdys, kaip jie atsinaujino tiek autobus, tiek troleibusų parką.
Ir būtent troleibusų parkas su jau atnaujintus technologijos troleibusus. Tai jau perka dabar tokius arba gamina? Jie funkcionuoja jau keli metai, kiek aš mačiau. Aš mačiau Rygos gatvėmis vaikščiau, žiūrėjau, buvom susitikę su Rygos Atexme vadovybė. Ir tai yra gyvas pavyzdys, kad tas veikia. O sakykite, ar mums tas aktualu, ar mums reikalingi kažkokie maršrutai, kur troleibusai turėtų autonominę rydą pervažiuoti nuo vieno tinklo prie kito? Tikrai taip. Tikrųjų daug nusiskundimų gaunam iš gyventojų senamestyje, kur tos kontaktinis tinklas per atramas, per atotampas, tas vadinamas, jungiasi prie pastatų sienų. Taip, važiuojantis transportas, būtent troleibusai, kai važiuoja tuo tinklu, vibruoja laidai, vibruoja sienos ir tai kelia diskomfortą gyventojam. Tai tose vietose mes, sakykime, turėdami tokį sprendimą, galėtumėm nusikabinti, išmontuoti kontaktinį tinklą, nusikabinti laidus, tą vietą troleibusas pravažiuoja su autonominė ryda, vėliau pasijungia prie laidų ir sautyliai važiuoja toliau. Bet čia vėl gaištų vairuotojas turėtų išlipti, ten kelti tuos... Yra pusiau automatinis prisijungimas, yra automatinis prisijungimas. Taip, kai nusikabina štangos automatiškai su elektromagnetiniu varikliu pagalba, o jau atvažiavus prie linijos pradžios, per kreipiančiasis, tos štangos ir vėl prisikabina. Tai čia yra automatinis būdas, jis yra veikiantis, patikrintas ir tai yra tikrai opcija pakankamai patogi. Taip pat aš pratęsant mintį, yra maršrutai, kurie link miesto pakraščių, kur kursuoja troleibusas. Tose vietose mes irgi galėtumėm pratesti maršrutus troleibusinius. Dar vieną kitą stotelę, ten, kur didesnis gyventojų srautas atsiradęs. Ir lygiai taip pat tada užžiedinti ten jau su to grįžtančiu troleibusu. Ar ruošiatės jūs tokius troleibusus pirkti ir ar galima Lietuvoje į Lietuvą perkelt tam tikrą, sakykime, gamybos dalį, kad kokius nors troleibusų varžtus, ar ten sriegius, ar dar kažką, aš ne technologas nežinau, bet kad Lietuva galėtų iš dalies aptarnauti? Tai vat vienas iš kelionės tikslų į Čekiją buvo nuvažiuoti ir išsiaiškinti, pasižiūrėti gamyklą, kuris surinkinėja troleibusus, kokias gamybinės vietas, gamybinius etapus mes galėtumėm iškirpti ir tos darbus daryti čia Lietuvoje, tai yra mūsų Vilniaus viešojo transporto gamybiniai baziai. Taip preliminariai žiūrint, iš tikrųjų mes tą galėtumėm padaryti. Kol kas tai yra tik tai taip preliminariai, taip įvertinus tas galimybės ir pasižiūrėjus, kaip jie tą daro. Klausimas alternatyvų, be abejo, mes pamatėm dabar vieną gamintą, mes turėtumėm dar pasižiūrėti ir kitas galimybės, kaip daro kitose šalyse, tai aš galvoju, kad dar pasidomėsim ir kaip kiti daro, bet faktiškai yra gamybiniai procesai, kuriuos mes galėtumėm vietoj čia pasidaryti, manau, kad nesunkiai atsipyginti transporto priemonę, užsitikrinti savo darbuotojų darbo vietą, tai yra išnaudojant gamybinį bazę ir mūsų meistrų potencialą. Va, ir turėti tokią, čia visa esmė ir yra ta delta, kuri lieka mums piniginė prasme tarp troleibuso, kurio yra normali kaina tiesiog jau surinkto, ir tarp tos sumos, kur mes patys čia susirinkę kokią sumą gautum troleibuso kainą. Tai kaip aš suprantu, taip, bazę jūs turite, tik tai iki galo nesuvokiu, ar tai būtų bendradarbiavimas, tarkime, su čekų gamykla ir jūs tam tikrą gamybos dalį paimtumėt, ar tiesiog baigtumėte surinkti troleibusus, kurias perka čia, juos aptarnautumėte, jiem gamintumėte atsarginės detalės, nebereikėtų iš gamintojo pirkti ir taip atpigintumėte. Taip, modelis ir dabartinis, kurį žiūrėjom, taip ir funkcionuoja. Taip funkcionuoja. Jie turi tiekėjų sąrašą, kurie pateikia komponentus ir jie tiesiog pagal gamybinius procesus surinkinėja ten, reiškia, troleibusą. Tai mes žiūrim, kokias dalis mes galėtumėm labiausiai, sakykime, įtakojančias kainą perkelti čia,
tam, kad darbo jėga ir visi, sakykime, ekonominiai dalykai, logistiniai dalykai, kurie galėtų atpiginti troleibus ir leisti mums čia juos surinkinėti. Tai, na, čia dar reikalinga gilesnė analizė ir na, palyginimai, tai čia toks gal pirmas, žinot, pirmas etapas, taip sakyčiau. Bet čia įdomu tą išgirsti, ką jūs sakote, ir tada einame jau prie pabaigos, paskutinis klausimas – elektroautobusai. Jau tada jau žvelgėme į tolimą, bet šviesią perspektyvą. Ar galime taip sakyti, kad elektrobusai bus troleibusai, bet be laidų? Ir tik tai tiek. Ar tai bus kažkas iš principo, na, kažkas kito, jie gal mažesni, manevringesni, aš nežinau, galbūt visai kitaip Vilniuje tada maršrutai bus dėliojami ir taip toliau ir panašiai. Ir kada tas galėtų būti? Ir beje, ir ar jau kažkur jie yra jau tie elektrobusai? Yra, iš tikrųjų yra, ir technologija, didieji gamintojai labai stipriai dirba, autobusų gamintojai labai stipriai dirba ties tą technologiją, kad užtikrinti kuo ilgesnę rydą ir kuo trumpesnį pakrovimą, kuo greitesnį pakrovimą baterijų. Pačios baterijos, aišku, no, elektriniam autobuse, grubiai tariant, kuom jis patrauklus, jame nėra kas genda. Nes vidaus degimo variklis... Jo, vidaus degimo variklis, vidigimo variklio konstrukcija, jinai žymiai sudėtingesnė. Tai yra kūro padavimo sistema, aušinimo sistema, transmisija ir begalė besisukančių dalių greičių pavarų dėžė, kur daug vietų, kurios gali gesti. Elektriniam transportui, elektriniam autobuse, tai yra tik tai variklis ir baterijos. Grubiai tariant, ten nėra kam gesti, tai ta prasme, tai yra na, jau technologiškai įdomesnis patrauklesnis sprendimas, kadangi kaštą. Prasme, tai mažiau būtų įdedama pinigų, o kas link dėl elektrinio transportos būtent patrauklumo, tai visa dabar kainodara iš tikrųjų keičia baterijų kainą. Kol technologija nėra atpigusi, baterijos labai išbrangina transporto priemonę. Būtent baterija yra brangiausia dalis, nes dabartinės, jeigu taip prisiminus, kaip kompiuteriai vystėsi, turbūt yra didelis ir mažai talpios, ar ne? Taip. Tai reiškia, reikia jas mažinti ir daryti talpesnės. Ir jo, talpesnės, ir kad pakrovimo greitis būtų kuo trumpesnis. O sakykite, tai atrodo mokslas, su kuria atominės bombas kariaut mes sugebėme labai puikiai. O šitokio dalyko negali spręsti viso pasaulio mokslininkai? Kaip ir minėjau, didieji gamintojai dirba ties tuo. Buvo ir įvardinti tie metai, kai jie mato, lyg bus proveržis, tai 19-2020-ieji, kai jie tikisi, kad iš tikrųjų jau kritinė masė turėtų pradėti na, gyvuoti ir eiti į rinką būtent elektrinis autobusas, kai technologijos pasieks tokį lygį, kad jau jos tada stums iš rinkos standartinis mūsų autobusas. Bet kaip supratau, tai reikalinga iš principo kažkas nauja. Reiškia, senosiom priemonėm negalima taip jau daryti galingesnių. Kad reikia mokslininko atradimų kažkokių. Taip išeitų. Pačios baterijos, jų sandara keičiasi, yra vienokios cheminės struktūros baterijos, jos turi vienokią talpą, dabar visi technologijos eina į priekį ir tas struktūros leidžia, reiškia, tą talpą didinti, lengvinti pačią bateriją ir mažinti jos kainą. Nu, tai vat šitas derinys, šitas kompleksas, jisai ir sąlygoja patrauklumą, nes jeigu tu visą laiką lyginė, troleibusas kainuoja ten tiek, autobusas dizelinis kainuoja tiek, o elektrinis autobusas kainuoja tiek. Tai va, man ir įdomu, o kiek kainuos elektrinis autobusas, kuriame bus naujausių mokslo pasiekimai į tą bateriją sukišti, tai tada gali būti jis auksinis? Žinot, rinka diktuoja savo. Jeigu įmonė, kuri eina į elektrinį autobusų
konstravimą, gamybą, jinai turi suvokti, kad tiesiog jeigu bus per brangus produktas, tai jo niekas nepirks. Na, tai šitą aš jau taip, ja, šitą tai suprantu. Tai čia virsmas yra toks, kad šita bendruomenė elektrinių transporto priemonių gamybos įmonės, startupai, labai daug įvairiausių įmonių atsiradusios, kurios dabar iš tikrųjų meta pinigus į tą naują, sakykim, sritį. Na, faktiškai jos išanalizavusios rinką, jos supranta parkų poreikius, transporto parkų poreikius Europoje, susirinkusios tą informaciją, jos ir stengiasi padaryti tą produktą tokį, kuris iš tikrųjų pakeistų dabartinės transporto. Na tai kaip išeitų maždaug bus po 5 metų proveržys, o po kokių 10 metų, kaip jūs ir sakot, kažkas iš principo naujo jau turbūt rasis ir Vilniuje. Tikrai taip. Aš manau, kad kažkada atvažiuosim į degalinę ir į mūsų paklaus ne kiek prisipylėt litrų, o kiek prisipylėt kilovatvalandžių. Na, iš tikrųjų, taip, ekologiška, viskas nauja. Na, būtų gerai sulaukus tos dienos ir tos valandos. Ačiū, ponė Gintarai, už šitą pokalbį. Tai dabar jau ką reikia sakyti, gero kelio. Turbūt. Ačiū labai, už kad pakvietėt. Na ir visai smagu išgirsti apie tas naujoves, taigi iki pasimatymo. Ir primenu, kad mes bendravome su bendrovės Vilniaus viešasis transportas generaliniu direktoriumi Gintaru Maželiu. Su jumis buvo Audrys Antanaitis, likite sveiki, likite su Alku.